Sveiki, šiandien turim laivą, biškį pakalbėsim, pristatysim kovotojus, jie patys pristatys, pakalbės, kas kaip, šiandien pirmą turim Valerijų. Privėt visiems normaliem, ką jūs, na? Na, ir Andriu. Sveiki. Ką sveiki, ką sveiki, aš tave nužudysiu, tu supranti, aš tave nužudysiu. Ką tu čia sveikinės, ką tu čia sveiki. Eik tu. Aš tave kebabę kurvą užversiu, supranti? Tu pas mane, va čia, va, opa, gulėsi prie kojų, supranti? Tau pizda yra, tau pizda. Okei. Ką tu slan žodį padaryti, Vinčiai? Vytautas, kai tu gulėsi kraujo klane, aš pašventinsiu tavo mėsą, kad jį keliautų tiesiai į rojų. Šitas kovotojas labai stiprus, labai geras, su labai geru charakteriu. Sveikas, Piotrai. Privėt, zdarova visiems, ką jūs, kas geresnio, kas vyksta, ką bachūrai gera. Zdarova. Tavo žovas labai stiprus, gal turi kokią nors strategiją? Nu tai aš tau tiek pasakysiu, tu iš manęs labai daug nesitikėk, žinai, aš čia nelabai turiu strategijos, aš tik noriu pasimti tos 300 eurų, žinok, ir, nes aš šiaip, žinok, esu žiauriai nestiprus, aš iš manęs... Man visi duoda pizdį, aš kurva rajone zebras esu, mane visi plaka vaikai, kas tik nori. Ką, aš saliai dabar biškis dirbu, buvau šiek tiek, žinai, tas imtynės pamiršęs, reikėjo biškį prisiminti imtynės, turiu gerus treniriukus, tai viskas zaibys yra. Super, supratau. Aslan, kaip tavo atrodo treniruočio programą, ką tu veiki? Aš vakar miške aš apsilėjau eriukų kraujų. Ir laukiu, kol ateis vilkai. Kai jie atėjo, aš juos nužudžiau. A tu kūno koks medžiotojas esi, ką? Ką eik tu, aš tave pakarsiu, tu supranti? Aš tave pakarsiu, aš paimsit į kišį ranką, į šikną, ištrauksiu tos kiaušus vakarienę, savo pasidarysiu. Supranti, pasikviesiu tavo mamą į pasimatymą, atsivesiu, sakysiu, paragaukit, sakysiu, o kaip skanu, aš sakysiu, ne, man nėra skanu, aš per daug biškį druskos įdėjau, supranti tu mane? O ką žinai apie savo varžovą? Ne, nu aš tau taip pasakysiu, mano priešininkas, jisai yra stipresnis, aš žinau, kad pasirankos ilgesnis, aš žinau, kad jisai daugiau patirties turi, aš žinau, kad aš žiauriai malkų gausiu belia kaip, mane taus kai šūnė visišką, kai vaiką, mane kai vaiką supys, bet žinai, man tai 300 eurų yra labai svarbus dalykas, man labai tų pinigėlių reikia, žinok, aš tiek tau pasakysiu, aš, bet šiaip tai mane taus baisiai. O tai tu gal net nelabai kovot nori? Aš po to pradėsiu draugaut su tavo mama, supranti, su tavo motina pradėsiu draugaut. Pasimsiu, pradėsiu susitikinėti savaitgaliais, po to biškį po darbo kažką, žinai, po to negi per pietų pertraukas, pradėsim susimatyti su ją. Mes po to pradėsim ir, žinai, giminiuotis, aš turėsiu ir, žinai, su tavo broliu susipažinti. Aš, žinai, man nelabai sekas susipažinti, žinai, su vaikais. Davai sutariam taip. Jeigu tu prapisi, tu turi išsitrinti savo Instagramą. Davai. Okei. Gerai, Aslan, ar tu sutinki, gal turi kokių sąlygų? Gerai, jeigu aš laimėti, aš paimti tavo nakus ir pasidaryti grandinėlę. Pagal kokias taisyklės norėtum kovot? Nu, aš šiaip palankęs tą boksą esu, bet man, nu, šiaip nėra labai didelio skirtumo, nes aš ar taip, žino, gausiu žiūrį tų malkų, man biški baisu net yra, bet nebent galim padaryti, kad aš su dviem rankom, o jisai su viena, tik tais gal taip išeitų. Ne, taip neišeis. Ai, nu tai gerai, tai tada gausi vis tiek tą pizdį. Moterų, nes aš, žinai, abladuchas pats nesu turėjęs tėvo normalaus, mano tėvas nebuvo normalus, žinai, tai man biškai trūksta tų įgūdžių, žinai. O davai padarom taip, kad jeigu tu laimi, aš išsitrinu savo Instagramą ir TikToką ir pasilieku nagus. Davai. Ne, arba tavo nagai, arba tavo akių vokai. Kas tau kurva su tom kūno dalim yra? Tai viskas gerai, aš tau gal tiesiog duosiu bilietus paskanot. Be problemų, aš tau, žinau, galiu ir paskenot, aš tau galiu ir pakovot, man nesvarbu, aš, žinok, aš moku su Exceliu biškį, jeigu nori kažką su Exceliu padaryti, aš galiu su Exceliu padarytų, žinok, aš esu pralankęs Excelio pamokas, žinok,
Darbo biržai sėdėjau, tai mokino mane. Bet aš kažkaip ten susidraugaučiau su jau supranti ir mes su tavo motina pradėtume važiuoti prie ežero, žinai, dešrelį kokių pasikeptume, kažką, žinai, paveiktume, bladuchę, supranti tu mane. Eik, tu pats su toksesi, klausyk. Aš problemų su tą nugarą turiu, supranti, pas mane aš invalidumai biški iš valstybės gaunu, pas mane viena kojytė trumpesnė už kitą, aš riešo kairę nejaučiu niekad, naktim atsikeliu putotas kartais, žinai. Bet, nu ką, žiūrėsim, kovosim, bandysim kažką, žinai, išlaužti, nes šiaip tai man taip pizda yra, žinok. Tai tu kovoji dėl pinigų, aš kaip suprantu, ne? Nu jo, aš tikiuos, kad tu man duosi ir paskenuot, ir pakovot, ir aš dar gal kokį papildomą invalidumą netyčia gausiu, gal man dar dames valstybė kokius porą šimtų eurų, aš nežinau. Aš tau savo nagų tikrai neduosiu. Ne, ne. Aslan paimti tavo akių vokus arba nagus, kad ir tu nenorėti. Aš tada policijai paskambinsiu, supranti? Aslan pareina, skambing. Jo, man. Jo, man mama serga, reikia tos vaistus, hujaistus pakupyti, tenais biški, reikia pastoviai man pinigų parnešti namo, nes pas mane namuose gan sudėtinga situacija, žinai, man tėtis išėjo, tai aš turiu dabar prižiūrėti tris savo brolius, žinai, visi narkomanai yra ir mama blogai jaučias, žinai. Tu su manim ringė susitiktum, aš padaryčiau, kad tu viešam transporte nuolaidą gautum, tu supranti, ką? Ar supranti, ką? Ką kalbti, ką? Kiek sveri už jį, sakyk, kiek sveri? Aš 120. Kiek sveri? 120. 102 sveri? Eik tu nafik.